Но jūs tik pažiūrėkit, koks šviestumas! Ir štai šitas pultelis yra nuostabus, nes su juo galima valdyti mūsų šviestuvą. Ir štai čia mes galim paspausti ir sustabdyti, žiūrėkit. Juda toliau, stabdom, vėl, play. A, geras dalykas, ane? O jeigu jūs bijot montavimo darbus ir nežinot, kaip pakeisti šviestuvą, apačioje nurodytų telefonų, galite pasiskambinti ir aš pats asmeniškai atvažiuosiu pas tave ir mes kartu drauge sumontuosim šitą šviestuvą. Kaina bus apie 30 eurų. O dabar pasižiūrėkim, ką gali šitas šviestuvas. Ir štai kiek funkcijų, žiūrėkit, viską gali, viską. Ir tik pasižiūrėkit, ką jis gali, ką jis gali. Šviesti įvairiom spalvom. O jeigu tiesiai šviesiai sakyti apie šitą nuostabų šviestuvą, jisai yra labai geras ir kokybiškas, aš jums siūlau, bėgite Lidlą ir nupirkit, kainuoja 60 eurų, nes kitų gamintojų, kiek mes žiūrėjom, būtent RGB, kur šviestuvai šviečia raudoną, žalią, mėlyną spalvą, jie visi mirksi ir gerų diodų nėra. Tai todėl aš siūlau būtent tau tokią gerą galimybę, būtinai pasinaudok ir greičiau bėk į Lidl parduotuvę nusipirkti savo tokį pat šviestuvą. Nes jisai labai nuostabus. O su tavim šiandien buvo Ruslanas, būtinai prasinumeruok mano kanalą, nes bus labai daug įdomių video, aš stengiausi kiekvieną pirmadienį išleisti naujo vaizdo įrašą, ten gausi daugiau naudingos informacijos, būtinai prasinumeruok, dėk laikus, o šiandien aš tau linkiu sveikatos, geros savijautos, labai geros nuotaikos ir pasimatysim kitą kartą. Viso, sėkmės!